Trečia diena. Jau išėjom iš viešbučio. Laimingi visi. Esu va tokioj vietoj. Čia mūsų viešbutis. Jaučiukas. Jo, nusiteikimas geras. Iš tikrųjų miegau gal 9 valandas, bet toks atrodo norėjau gulėti ir gulėti dar vis. Kažkaip labai patogi lova. Ir tam praeitam viešbutį buvo patogi šitam. Nu tai gyvenkime plus 30 šilumoje. Pasiėmėm šiandien tapkes, taigi galėsim pagaliau nusimaudyti kaip žmonės. Pavalgėm iš tikro, man tas batonas arba sūris kažkokį tai nemalonų skonį skleidžia, nežinau. Bet kažkaip suvalgiau porą sumuštekų, galvoju, užteks bent pusrytukam ir po truputėlį keliausim. Gerai, kad tų tokių pavėsių yra, galima sustot pailsėti pasižiūrėti. Aš iš tikrųjų nebijau gal tų kalnų, bet labai bijau dėl spaudimo, kad neužkiltų ar dar kas neatsitiktų, nes vis tiek ryte kavos ten kokiam restorane irgi kavytės pasiimi ir va, gauni tokių kalniukų. Tai klausimas. 28. Nu, wow. O kiek rašo ant saulės, jeigu buvo ant jutiminė, ar čia viskas? 29. Jutiminė 29. Kokios. Ir dabar yra po 10, kokie 15 gal. Tai. Nu super, čia realiai tik tai mirkti vandenėlį. Šiaip jūros vanduo tai toks. Bet tikrai šiltesnis, manau, negu Baltijos. Čia sezonas prasideda Liepą, tai aš net neįsivaizduoju, kokia čia ta temperatūra laikosi. Va čia virš 30 turėtų būti viskas. Wow. Dar buvom žiūrėję motorolerius, tai kainos nuo 15 eurų parai. Bet pirma problema tai galbūt, kad 125 kubai, o aš neturiu ten tos A kategorijos, tik tai B. Tai negalėčiau nuomotis. Bent 5 tai visai pasinuomočiau čia į tą kalną. Bet klausimu, tą 50 ar kiek ten būtų pasinuomočiau, kur su B kategorija galima. O taip tai, ir ta kaina gal, ką žinau, taip imant ten tai savaitai, tai blemba, gal ir nemažai gautas ir ant to motorolerio jau. Aišku, Vestą nuomotis, manau, jei varytum čia po tos kalnus visur palakstyt, tai tada jo. Nes šiaip sezono metu rašė, kad iš vis ten nuo 35 eurų gal parai. Nes, pavyzdžiui, dabar imant tą motorolerį, tai kiek būtų, kad ir 15 eurų tai parai, bet, pavyzdžiui, mašina irgi ten apie 20. Tai jau blemba, tada geriau mašiną, kokias kondicionierium atrodo negu tą motorolerį. Bet vėl čia irgi ten, pavyzdžiui, prie jūros ten parkingai irgi užgrūsti. Negalima daug kur statyti. Taksai, žiūrėjom, takso kaina nuo 10 eurų prasideda mažiausias. Sakykim, tas toks standartinė kaina 10 eurų, vis tiek, kad ir kiek tu nori, kad tave nuvežtų. Tai irgi, wow. Sezono metu ten dar brangiau iš vis. Tai, pavyzdžiui, tau reikia vakilą pavažiuoti 10 eurų sumokėsi. Kosmosas. Aišku, gal iš tikrųjų ir suprantu, kodėl tiek lešia, nes pavyzdžiui, maisto kainos tikrai irgi, laužosi, ten kuro kainos irgi gan didelės. Klausimas čia dar kaip kiti visi dalykai yra. Mes čia taip mažai galvojam, tai apie viską, tik tai ko mums va dabar reikia. Aišku, viešbučiai tai yra pigesni tikrai. Nes kai čia, pavyzdžiui, šitas viešbutis mums 5 dienom, tai gavosi po 20, po 20 eurų gavosi. Tai, sakykim, tau tas viešbutis atsistoja pigesnis ant maisto kokio. Tai irgi variantas. Vakar jam ten, šiandien eisim čia. Pasižiūrėt gal, kitokį krantai ten galbūt bus, tikiuosi. Aišku, vis tiek, manau, bus akmenys, bet esmė, kad vis kažkur kitur pabandysim viską, ja.
kažkas iš to išeis turbūt. Eik tu savo. Wow. Mes kiek suprantam ten buvom, ne? Kažkur va. Jo. Čia aišku dar keista, bet kažkaip, nu, tokia minimalus kalniukas ir minimali nuokalnė. Sen tai, va, tai tą, kur buvom vakar, tai būtų tikrai didesnė nuokalnė. Laimingi savo. Ant pavėsiuko vaikšto šuneliai. Sau tvarai va į basiniuką. Čia va tai kristų koks telefonas. Kol čia apeitum. Tokiuose vietose čia vaikštom. Mes sugalvojom, kad reikia gal biškį pasivaikščioti tiesiog. Oi, bliam, čia. Vos nenusiverčiau. Tiesiog taip eini ir taip vos nenusiverti nuo to turėklo. Štai nusukom į apačiukę. Maždaug toks kalnas laukia. Svarbiausia, mes ne vieni matėm šitą moterį, negesmų. Bet ir vaizdai. Ir kiek kelio dar įdomus, kiek šitas kilometras. Vat savo eini, sustojam pavėsiu ir va tokį, va, iškart tokį vaizdą. Valtį tiesiog. Norėtum su valtim užkiltų į kalną tokį didelį, turbūt. Nu čia dabar. Ar dabar mes čia pradėsim pyktis dėl tų statybų? Mersiukų. Mersų tai pilna, blema. Tiesiog mersų šalis. Irgi vakar, kai buvom darėsi, tai blema galvoju, kodėl tokie brangus pieno kokteiliai, bet iš tikrųjų dabar suprantu, nes kai buvom šopė, tai pienas 2 eurai, ten aš net įsivaizduoju, kiek tas pats sirupas dar gali irgi. Nu, belenką kaina. Tas va, kur geriau va. Ananas be 4 eurų. 7 centų, o pirkau už 2 eurus. 7 centų šitoks. Nu, tai ir, pavyzdžiui, kur tikrai atrodo kai kurie pigiau, bet, pavyzdžiui, ta pati kava. Pavyzdžiui, nu, tai tikrai kainų dar sakyčiau irgi, pavyzdžiui, padarė. Čia alus, nu? Nu, va, alus. Ai, nu, jo. Ai, nu, šiaip pauriuką. Pats tas galima. Čia kažkaip pigu, ne? Vakar kur buvom, tai... Čia didesnis gal, nu, aš nevisas. Ja. Šiaip iš tikrųjų labai priklauso nuo šopo. Vienam šopė po 7 centų brangiau, kitam pigiau. Aš tai turėjau akinių. Bet... akinių čia nelabai yra. Turbūt. Kavytės kaina. Didelis, 18 eurų. Nes tai 16. Bet, pavyzdžiui, toksai vienas kem centų
kainuoja. Pavyzdžiui, pažiūrim kokie dripsniai. 6, 3, nu tai dar tai gerai kainos. Ai, nors kažkaip čia kiaušiniai pigesni. Vakar, kur buvom, tai 4 eurai gal kainavo. Ja. Štai, įsivaizduokit dabar, gulit, šliurpčiat, kokteiliuką. Nebūtinai alkoholinį, galima ir pieno kokteiliuką. Nes šiandien mes ieškom pieno kokteilio ir akinių. Man nuo saulės, nes turbūt jau matosi, kad aš visą laiką užsimerkęs kalbu. Štai, jūs dabar net nematot, ar aš atsimerkęs, ar aš užsimerkęs. Šiaip, tokius radau, skaičiau 7-3 akiniai, bet variantas. Aš kaip galvojau, jau perėjom gal 3 šopus. Dar Lietuvoje kiek perėjom. Tokia gan ofi. Geras dalykas, kad pakrantę galima prasieiti. Atėjom iki vakaro. Vakar buvusios vietos, kur maudėmės. Ir kur tie šuniukai buvo. Biškai dabar pasidėsim ant pavėsio ir po to eisim. Gal pasimaudysim, kaip čia pagaliau, taip stipriau. Laukiate? Aišku, laukia. Visi laukia, pasižiūrėkite, visi laukia. Žmonės skaito knygas ant saulės. Pakritę. Tikėkimės, SPF-as išgelbės mus šiandien. Ir mes nesudegsim. Žinokit, mane apgavo. Apgavo ir Ieva, ir internetas, viskas apgavo dabar. Čia šitą jūrą pasirodo ne Adrijos jūra, o Jonijos jūra. O ką tik man pasakė. Negaliu patikėti. Ne, šiaip, čia jungiasi, tai turbūt čia gali būti, kad biškelis galbūt ir Adrijos yra tos jūra. Bet mes nesipykstam niekada. Tad ir jūs nesipykite. Šiandien statėm kažkas. Šaltas. Vandeniukas. Sledinės, eikti savo. Kažkaip priprast reikia biškelį. Jo, ten jau geras. Kai geras. Aš biškį arbatėlės atsigėriau tos šaltos. Žodžiu, žmonės pasimaudo biškį. Bandėm ir mes pasimaudyti šitą, bet lemba, čia paeini kelis metrus ir iškart taip smingi atrodo į dugną, tai arba plauki, arba tiesiog, bet pavyzdžiui, ir nepatogu, nes net ir su tom pačiam tarpėm gali kalti kokį akmenį ar panašiai, tai, tiesiog, taip, pavyzdžiui, čia kiek gali nueit iki kelienių, tada atsisėti, pačilini, toks vėsesnis tas vanduo, taip pat, kažkaip sukiesi iš tos situacijos. Tai viskas kaip ir good, labai gerai. Aišku, to ir norėjom kitokių krantų. Tai norėjom kažko kito iš vis, tai vat ir gavom tą kažką kitą. Tai liuks iš tikrųjų. Kasgi čia galėtų būti blogo? Pabandysiu dabar padušiuknai. Jau dar vandeniukis yra. Nori pasimėgauti. Šiaip beveik 3 valandos, tai ta saulė žiauriai karšta, reikia labai vartytis. Galvavom, gal dar praseisim į tą pusę. Kaip ir kelias valandas pabuvom.
Pasigulinėjom. Prasėjai pilvą. O po to vėl dar grįžti. Pabūsim. Tai su kuriuo laivu plaukti? Lemma, bet iš Karibų, jo, šitas. Tikrai, jau su tokiu iškart visi sakyt, nori praplaukti. Čia su mocais laksto. Su pėsčiųjų takais. Kai tas laivas skraido. Tokios kainelis. Centas kainuoja alus. Tai čia yra daržovių sriuba, čia burekas su cheese tipo. Pas juos kaip varškės skaitosi, o čia su špinatais. Už abu 10 eurų ir 5 centų. Tai sriubą šildo mikrobangiai ir bureką šildo irgi mikrobangiai. Šiaip viską jie šildo mikrobangiai. Žodžiu, šiaip pavalgiau, tai vos tilpa tas dar burekas. O kur vakar valgiam, tai tikrai mažesnis buvo. Ir galbūt net ir skonis čia geresnis. Tikrai geresnis jau buvo. Čia gal ten kitokia kažkokia ta varškė dėjus ar kas, nežinau. Jaučiukas tą baiginėja su špinatais. Man nepatinka špinatai. Wow. Nice. Atėjom prie kito kranto. Va, kur yra krantas normalus. Tikrai nepalygint su akmenis vien, tai čia ir atvarysim tikrai. Taip, bet var matas, kad vaikai laksto maudas. Nu jo, biškelis yra, bet tikrai ne ant tiek baisi, kad bent jau galima įlipti į vandenį bus. Nes ten, kad į vandenį įlipti, reikdavo per akmenis praeiti visur. Pagaliau pavyko rasti. Šiaip iš tikrųjų žiauriai patenkintas. Nes biškį nuotaika buvo sugadinta, kad tas krantas normaliai taip ir įsimaudyti negalėjom, tai pagulėt. Tai bandžiau save nuraminti, kad viskas okei su to pagulėjimu, nusuksimės situacijos, bet... Vat štai čia yra liuks. Ėjom į šopiuką dabar, į marketuką. Mes gyvenam ten kažkur. Bet apėjom tokį ratuką, nuėjom dar į ten, o tai vat ir grįžom. Taksi biškelį. Visą juostą realiai taksi. Negalima sakyti šito žodžio, nes jie patys klausinėja taksi, tipo. Paskui taksi, tai čia užsipulsta, tokį turi sėst, būtinai į taksi. Man siūlo ledus, dar kol kas ne. Mes pagaliau atėjom prie krantuko naujoje, viską įsipakavom ir dabar biškį norisi pagulėti, atsileisti. Krantelis. Biškį apsunkom, nes nusipirkom kavos parduotuvėj ir nėra kur išmesti. Ir aišku, ieškojom dabar kokį kilometrą išleis, nieko neradom šiukšlės, tai reikėjo kavą susipakuoti ten į tarą, karočiai į kuprinę reikėjo susidėti. O čia jau toks krantas, nežinau ar matas, bet stiklas, čia irgi stiklas. Ten stiklas, ten tai iš vis didelių stiklų yra. Tai irgi toks keistas maudymas. Aš tai pranėriau visai gerai.
Blemo kažkaip galvojau, kad ir akis griauž, bet negriaužia šis nuo druskų. Aišku, atsimerkęs ten nebuvau, bet tikrai galva tai buvo visa šlapia. Tai vat, šiaip smagu iš tikrųjų. Šitas krantas žymiai geresnis. Bet irgi toks atrodo, blemo baisu vaikščioti be tapkių ant tokių stikliukų. Bet gal nieko, dar yra čia kitoj pusėje, už kokių 100 metrų dar vienas toks kaip pliažas, tai kaip paplūdimys, tai galima dar ten pabandyti, pasižiūrėti, galbūt ten bus geriau. Mes jau susiruošėm namo, dabar 7 valandos, tai kaip tik ir saulytės nebėra, jau beveik nusileido. Viskas dar nueisim į parduotuvę, nusipirksim kavos ir po to jau judėsim į tą kalną. O, pagaliau konteineris. Pažiūrėkime, ar šoks ar ne. Dai. Eit, tai labai ir malonu tiesiog. Rimta. Šuniukas pyksta. Nenori. Pikčiurnas. Šunytis. Ir šitom tokiais sakyti, irgi kainas yra. Marlboras 3,80. Bet buvo ir po 3 eurus cigarų, man atrodo, ne? Ai, ne. Jo. Hitsai tai man atrodo po 3. Čia. Nežinau, čia plius ar minus. Dienos pabaiga, tai jau grįžom namo. Yra 8 valandos. Norėjom dar kažkur pavalgyti, bet ryte, kai pasiėmėm pinigų iš namų, tai biškį apsiskaičiavom. Ir per mažai pasiėmėm, tai dabar tektų grįžti namo ir eiti vėl į apačią, kad kažką pavalgyti. Nors čia yra viena kebabinė šalia, bet norėtume jau kažkur gal taip tiesiog skaniau pavalgyti. Tai va, žodžiu, šiandien kaip ir ta diena baigėsi, kaip išėjom 10 valandą, tai va tik dabar 8 ir grįžom. Realiai tai eisim dabar pavalgyti namie turbūt, pasidarysim kavos, eisim dar gal kokį filmą pažiūrėti. Nes vis tiek reikia biškį pailsėti šiek tiek.